Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien aš jums parodysiu tokį vieną fintą rev matching. Mano daugumą žinot ir šiaip čia kams naudojimas taip pagrindė yra sporte ten, kad išgaut geriausią tas, taip sakant, stabilumą, ten galėtum greičiausiai pavaras perjunginėti ir panašiai. Nes paprasčiausiai, kai jungi žemesnę pavarą, pavyzdžiui, ten tiesiog, nu, tas ta prasme dabar paimsiu, pažeminsiu. Tai kai perjungi, atleidi sankabą ir tada mašina taip sutrukčioja, gaunasi, kad nu, toksai stiprus pristabdymas varikliu tuo momentu ir ten, tarkim posūkyje gali būti, kad stabilumą sumažina ir, arba kad ir stabdant irgi netolygų stabdymas vienu momentu užsiblokuoja ratą ir kažkas panašaus. Tai žodžiu, bet čia kalbant apie bendrai rev matchingą, tai pavyzdžiui, nu, dabar čia tas žemesnis bėgis yra. Tai kad ir dabar, kai sekant įjungi irgi kiekvienai mašinai labai skirtingai, nu tiksliau reikia priprast ir pajaust, kada ten kaip kas gaunasi, tai dabar, kai aukštesnį bėgį įjungi, tai tiesiog palaukti reikia tam tikrų greičių perjungti bėgį, bet nebūtų jokio timptelėjimo. Tiesiog va dabar perjungiau jokio visiškai timptelėjimo, tiesiog nukrito apsukos, net atrodo kaip koks automatas, jeigu šonė sėdi. Žodžiu, tai esmė. Šitas dalykas, tai tiesiog čia yra individualiai pajust, kaip greitai mašina tiesiog numeta pati apsukas variklio. Tai pagal tai tas greitis perjungimo yra. Tiksliau, nu, jungimas bėgio ir atleidimas sankabos, tas visas procesas, visas nuopražas iki galo. Tai čia yra dabar šitas reikalas aukštinant bėgius. Tai čia yra paprasta, ten labai nieko čia nereikia. Vienintelis dalykas, tai tik reikia tą laiką įsikauti į galvą, per kurį tu turi perjungti bėgį. Jeigu aukštinant bėgius, tai kad nebūtų sutampimo, kad tas ten žiūrė stabilumas ir dar vienas dalykas. Šiek ten, nu, ta prasme, sankubos nusidėvėjimas gaunasi nulinis, jeigu tu pataikai taip, kaip reikia, sumečiant. Tai žodžiu, nu, tai čia tipo, kad sankubo irgi mažiau dyla. Tai esmė, kad kai aukštini bėgį, tai tiesiog išmini sankabą, tada jungi bėgį ir, nu, tuo pačiu metu ir spustelni gaziuko, kad sukiltų apsukos. Maždaug iki tiek, kiek bus perjungus žemesnį bėgį. Tai dabar, jeigu į spidometrą žiūrint, tai vat atrodytų toks vat vaizdelis. Tiesiog tai perjungiau, dabar antrą bėgį. O jeigu į pedalą pažiūrėjus, tai gaunasi vaizdelis toksai. Dar vienas, taip sakant, paskutinis levelis, tai yra, kai stabdant, tu su rev matchini, nes ta prasme, kai stabdį spaudi, tai tavo koja ant stabdžių, o tu su viena koja, nu, ta prasme, su to pačio koja arba stabdį, arba gazą spaudi. Tai kad su rev matchintum stabdant, tai reikia biškį įgūdžio tokio įkalt principė, tai vyksta, tu pagazuoji su šonu kojos, realiai mašinos irgi priklauso, kaip patogiau, ar tu pagazuoji šitaip, ar tu pagazuoji su kulnu, ar ten kaip, priklauso, kur pedalas kurioj vietoj. Tai aš čia šitoj, tai tiesiog šitai vat, gaunasi, kad pagazuoju. Taip šūnu, tiesiog kampu koja laikau. Tai vat, kaip pavyzdžiui, čia dvarai čia supranti. Lėki, čia žinai, ir reikia stabdyti, tada tik stabdai supranti. Tai čia pagazuoji, tai vat, ir su repečini viską smagiai. Na, o jeigu stebint spidometrą ir matchint stabdam, tai atrodo vat, kažkas tai tokio. Negalingiausių, nestipriausių stabdymų aš čia, aišku, demonstruoju. Dėl saugumo sumetimų. Ne, šiaip tai tiesą sakant, pats visiškai neseniai šitą dalyką išmokau. Kad grinai tą, taip sakant, pilną rev matchingą. Nes gal galima, taip sakant, skirstyti į tris tuos atskirus tokius aspektus repmečinimo, tai aukštinant bėgį, kai tiesiog turi palaukti, nu, per kažkurį laiką tiksliai perjungti bėgį visą pilnai. Tada žeminant bėgį, kai turi pagazuoti biškį, sukelt apsukas tiesiog. Ir kitas dalykas, tai yra tiesiog, taip sakant, stabdant, kai stabdai ir turi surepmečinti. Tai va, tikiuosi, kad bent jau kažkam įdomu buvo šitas visas reikalas. Ir nors ir čia naudos grandiozinės, taip sakant, kasdieniniam pasaulyje nėra,
Bet vienas dalykas dar, kuris man labai patinka, prideda labai daug komforto tiek pačiam, tiek keleiviam, nes kaip žinot, ten šiaip kai tą žeminį bėgį ten susitampo tą mašiną arba kai aukštinį ten visaip ten žodžiu, jeigu nepataikai ir panašiai. Tai man patinka tas toksai, vat, kad išgaut komforto, pagrindė aš dėl to čia ir naudoju tą visą reikalą. Ir šiaip, ta prasme, kai tu, jeigu tu atsidurtum trasoje, ir tau reikėtų ten, nu, ta prasme, pradėtum kažką tai lenktyniaut biškį, tai tu jau moki tokį dalyką, kurį reikia išmokti. Kuris labai pagelbėja. O dabar ant ručino su starletu išimam posūkį. Visai nebuvai kaip su viena ranka, tik tai, kad užgesau. Beje, jeigu sakytų kas nors, kad nesąmonės kalbu dėl remečinimo aukštinant bėgį, tai tada, tu prasme, jeigu lėkėjau, tai tada, aišku, nerevmečiai, jau tada jungi kuo greičiau, tik tai ten. Nors aš dažniausiai, jeigu jau lėkiu, tai tada, tu prasme, jau ten vis tiek neįsivaizduoju, kad aš čia kažkokiam dragė, ten tiesiog jungiu tą bėgį revmečinant ir, ta prasme, taip žymiai geriau ir pačiai dėžiai, ir sankabai, ir viskam, tai nebent ten, aišku, lenktyniauji ar draguoji, tai tada, aišku, aukštinant bėgį, tai nereikia revmečinti.